Sveiki, esu Amazonės džiunglėse, kur svečiuojasi pas Shipibo genties žmonės ir mokinuosi iš jų išminties, kaip geriau susidraugauti su gamta ir augalais, pažinti juos kaip esybės ir išmokti naudoti juos kasdieniam gyvenimui kaip geros savijautos, tiek savo, tiek mano artimiesiems priemonė. Šiandien aš noriu su jumis pasidalinti apie vieną augalą, kurį čia jau spėjau įsimylėti. Ir jisai kečiuo kalba vadinasi čiučiuvasi. O šipibo kalba jisai vadinasi koši rao. Koši tai reiškia stiprus gydantis medicininis, kaip daktaras. Rao, tai matyt, tai yra dėl to, kad jisai raudonos spalvos, turi tokią labai gražią raudonos spalvos žievę. Ir labai įdomiai jie pasakoja, sako, šiais laikais, kai žmogų pakviečia į kokią nors šventę, tai jisai eina į kirpyklą, nusikerpa ten, pasikerpa plaukus, pasidažo blakstienas, gal neina į parduotuvę, nusiperka naujus marškinius. O tie žmonės, kurie gyvena džiunglėse, į šventę ruošiasi kiek kitaip. Kartais gentainiai su dūdomis ir būgnais keliauja nuo kaimo iki kaimo ir praneša apie artėjančią šventę. Tarkim, kažkieno vestuvės, kai jie sužino, kad iki vestuvių liko porą savaičių, kai kurie jų, žinodami augalų paslaptis, nedelsiant pradeda gerti čiučiuvasi arbatą. Pasak jų, tai yra puikiausias būdas pasipuošti, nes čiučiuvasi arbata išgrynina žmogaus kraują, apvalo jį nuo toksinų, ir suteikia labai daug gyvybinės energijos ir natūralaus prigimtinio grožio. Įsimeta sveikas raudonis į žandus, nusidažo šiek tiek raudoniau lūpos. Žodžiu, žmogus tampa žavesnis pats iš savęs ir nereikia tada jokių papildomų priemonių. Tai tikrai nuostabus augalas ir jie tiesiog pradeda įgerti jo arbatą, žievę arba susmulkintą žievę paverda vandenyje ir išgeria nuo stiklinės iki netgi litro 3 kartus per dieną. Ir tokiu būdu susitvarko labai pagerina savo sveikatą. Čiučiuvasi gentyje šis augalas taip pat yra naudojamas nuimti nugaros skausmą. Ir esu girdėjęs nemažai pasakojimų, kai žmonės gerdami čiučiuvasi arbatą, tiesiog panaikina labai daug metų kęstą nugaros skausmą. Labai verta pabandyti. Vietiniai giduoliai, kurie yra vadinami kurenderos, jie turi labai glaudų ryšį su augalais. Ir kad jį susijungti su augalo dvasia giliau, jie tą augalą taip vadinasi dietina. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jie kažkuriam laikui susitarė su augalu, kad kažkurį laiką jie atiduos paukos savo komfortą, nustos beveik valgyti, kurį laiką badaus, o po to valgys tik labai nedaug maisto, bet kiekvieną dieną gers tą augalą ir tada jie nueina į džiunglę, susidaro į tokį mažą namuką, vadinasi tambo jisai, ir tame namuke sėdi neturėdami jokio sąlyčio su žmonėmis, o tiesiog geria tą arbatą ir visą laiką susijunginėja su tuo augalu, nueina fiziškai prie augalo su juo pasikalbėti, apsikabinti, padainuoti jam, o kartais ir kartu su juo pašokti. Tai vienas kurandero, pas kurį aš dabar mokinuosi, pasakoja, kad kai jisai dietino čiučiuvasi augalą, kiekvieną kartą, kai išgerdavo tą didelę stiklinę, jį išmuždavo labai stiprus karštis, toks gyvybinės jėgos karštis, ir jisai turėdavo bėgti, išsimaudyti šaltame upės vandenyje. Labai nekantrauju, kada ir aš galėsiu dietinti šitą augalą, o kol kas aš jį geriu tiesiog profilaktiniais sumetimais, ką galima irgi puikiai daryti gyvenant mieste, tiesiog išgerti į dieną 3 stiklinės ryte per pietus ir vakare, čiučiuvas ir batos. Ji yra šiek tiek kartoko skonio, bet kai žinai, kokią naudą duoda, tai tą kartumą galima pakęsti. Bet kai kurie žmonės rekomenduoja pamaišyti ją su natūralia gyva kakava, nes kakava, kaip ir natūralus šokoladas, turi natūralaus kartumo. Galima įdėti šiek tiek medaus ir tada bus šiek tiek kartesnė kakava. Tiesiog jinai bus sumaišyta su
čiučiuasi arba koši rao augalu. Jeigu jūs sudomino ir norėtumėt pabandyti pagerinti savo sveikatą su šiuo augalu, kur jo įsigyti, rasite šito video aprašyme. Man labai patiko matyti kaip akis vietinių žmonių, kurie pasakoja apie šitą augalą. Jie tiesiog, jie sako, čiučiuasi. Tai yra nuostabus augalas, tai yra labai koši. Labai, labai gydantis ir labai galingas. Jie tikrai matosi, kad labai myli šitą augalą. Pabandykite ir jūs, gal jisai irgi taps geras jūsų gyvenimo sąjungininkas. Taigi, gerų bandymų. Pabandykite išsigydyti nugarą, jeigu jums jas skauda, arba tiesiog suteikite savo natūralaus prigimtinio grožio su čiučiuasi arbata. Iki kitų pasimatymų.